su kūčiom. Kažkokia laiminga, kad šiandien atvežės Tomas, Ana, vaikai. Visi pagaliau metuose vieną kartą susėsime už bendro stalo. Sako, per kalėdas būna paduodama daugiausia pareiškimo skyryboms. Jei įmi mane žmonos akivaizduoju, tai čia nėra neištikimybė, ar ne? O ką, jeigu aš pasakyčiau jai, kad pastojau nuo tavęs ir ką paskui padariau? Aš nesakau, tu esi geras vyras, puikus tėvas, bet žinai, tas dvigubas gyvenimas. Gėjų paradas metų įvykis, jo valymas metų įvykis, a ne? Ko čia, blėt, spoksot? Mažu virtuvė! Jis pradėjo pasakoti apie santykius, seksą ir aš tiesiog klausiausi jo. Net nepajutau, kaip mes atsidūrėm ant sofos. Jis giliai kvėpuodamas baigė į mane. Mes visi tyliai norim, kad nors mus pamatytų kažkas nuogus. Na, o tu išėjai iš ten dėl kasetės? Ne. Grįžė atgal? Ne. Neturiu kelio atgal. Vienas turi atleisti vienas kitam, tai valo žmogų ir vieną ir kitą. O, geriausias kalėdos. Šventa.